Kaip suderinti investavimą į startuolį, pasyvias pajamas ir didelį pelną. Apie visą tai pakalbėsiu būtent šitame video, tad jeigu tau patinka toks turinys, spausk laiką ir žiūrėk šitą video iki galo. Na ir dauguma žino, jog investuoti į startuolį arba į startupą yra tikrai vienas pelningiausių būdų, tikriausiai kaip galima susikrauti savo kapitalą, nes visi esame girdėję sėkmės istorijų iš ankstiniai stadijai, kažkur tai radau kažkokią galimybę, įdėjau pinigų ir reiškia viskas ten šovė ir taip toliau. Bet praktiškai niekas negirdi istorijų apie tai, kaip kažkas susimovė. Ir tokių istorijų kur kas daugiau. Šiandien aš noriu papasakoti apie tai, kaip galima derinti ir pelną, ir neskirti labai daug dėmesio pačiam investicijų atrinkimui, kadangi mes nesam profesionalūs investuotojai ir atsirinkti įmonę arba startuolį, tai čia yra praktiškai taip pat kaip išsirinkti teleloto bilietą. Tam, kad taip nebūtų, norėsiu supažindinti su platforma, kuri beje ir remia šį video ir į kurią aš pats įsimesiu 100 pinigų šiandien prie pat jūsų ir tada vėliau galėsiu pasidalinti savo rezultatais. Taigi, jeigu šitas eksperimentas irgi jums patinka, spauskit laiką ir komentuokit apie tai, kokius eksperimentus norėtumėt, kad aš padaryčiau su investavimu, su pinigais arba apžvelgčiau kažkokias tai konkrečias galbūt platformas ir tokiu būdu jūs gautumėt edukacinį turinį, kuris būtų galbūt ir paremtas tos pačios platformos ir man šitas video nieko nekainuotų, o jūs gautumėt edukaciją ir praktinės žinias. Ką mes turėtume padaryti arba kaip mes galėtume investuoti į startuolį. Ir jeigu aš į Google įrašyčiau Startup Investing, žinoma, aš matyčiau krūvą reklamų ir krūvą platformų, kurios visos mus nuveda į saitą, kuriame yra išvardinta krūva startuolių įmonių, kurios ieško finansavimo. Klausimas dabar, kaip mes galėtume įvertinti tokias įmonės, nes mes nesam tie žmonės, kurie būtų profesionaliai vertinantys kažkokias bendrovės, juo labiau informacijos ten apie pačią įmonę bus tikrai, mano galva, nepakankamai, nes tos įmonės ir taip turi labai didelę potencialią sėkmę. Ką jos gali padaryti? Jos neieško iš principo finansavimo. Pats finansavimas ateina už idėją, jie nesusiduria su labai dideliu pinigų trūkumu, nes pati idėja, kurią tiki investuotojai, jinai net nepasiekia viešumos dažniausiai. Kiti startuoliai, kurie yra apie vidutiniai, jie ieško finansavimo iš verslo angelų, tai jie eina ir pitchina arba pardavinėja savo idėją kažkam iš investuotojų, kuris turi pinigų ir dažniausiai tai būna arba venture capital, arba verslo angelai, business angels, kuriem būtent pristatoma idėja ir jie tada nusprendžia, ar investuoti, ar neinvestuoti. Beje, visa informacija, kuri yra šitame video, tai nėra investavimo rekomendacija, tai yra tiesiog apžvalga, aš parodau, kaip aš pats asmeniškai rizikuodamas savo pinigais darau tam tikrus investicinius sprendimus. Ar jūs norite, ar jūs nenorite, spręskite patys ir visa rizika lieka ant jūsų. Tai yra 3 būdai, kaip mes galime investuoti į startuolį pasak Forbes advisoriaus. Tai yra crowdfundingas, venture capital arba business angel. Apie verslo angelus galima pakalbėti, yra Lietuvoje Lidban organizacija, tai yra bendrovė apjungianti verslo angelus ir būtent tuos, kurie nori investuoti tos startuolius. Tapti angelu kainuoja nei daug nei mažai 400 eurų už narystę vien tik tai. Na ir investavimas prasideda nuo kelių tūkstančių, kelių dešimčių tūkstančių, bet žinoma, už tos pinigus jūs gaunate kursus, jūs gaunate visas žinias, kaip vertinti startuolį ir tam reikia skirti milžinišką pinigų ir laiko kiekį. Jeigu mes norime įeiti į tą rinką ir investuoti, pavyzdžiui, į 10 startuolių, bent po 1-3 tūkstančių eurų, tai jūs galite įsivaizduoti, kiek gali reikėti kapitalo. Tai šita vieta standartiniam paprastam investuotojui tikrai atkrenta, bet jeigu norit, galite pasidomėti šituo dalyku. Tai dabar ateinam toliau. Galim per Venture Capital fondą, bet Venture Capital fondo Lietuvoje aš asmeniškai nežinau, nebent mane supažindinsit, bet kažkaip aš tuo nelabai ir domėjausi, tiesą sakant, kol kas. Na ir lieka crowdfundingas. Startuolis patalpinamas tam tikroje svetainėje, jis ieško finansavimo ir tada mes į jį galime sudėti pinigų. Noriu supažindinti su Scramble, kurie man irgi parašė ir aš juos pastebėjau, kuo jinai yra unikali ir kaip galima su minimaliais laiko ir pinigų kaštais išskaidyti savo investicijas į 15-20 startuolių, gauti pasyvias pajamas ir plus nedaryti tyrimo pačiam. Kai ateinam į pačią platformą, matome tokį vaizdą. Kaip viskas vyksta? Jie turi investicinius raundus ir kiekvieną mėnesį jie paleidžia tam tikrą investicinį raundą ir šiai dienai jūs matot, kad reikia surinkti 212 400, surinkta 62 tūkstančiai. Dabar yra
Jo, trečia diena, kai aš filmuoju šitą video. Matote visas kompanijas, į kurias bus nuspręsta alokuoti štai šitą pinigų sumą, kiek pinigų bus alokuota tam tikrai kompanijai ir kur ta kompanija yra. Taip atrodo visas vaizdas, tai tų kompanijų, aišku, čia šitame bečia bus daugiau, tai yra 15 vienetų, bet mes turėtume pasižiūrėti, kiek bus alokuota į kiekvieną iš šitų įmonių. Tai jūs matot, kiek pinigų yra čia ir kiek bus skirta iš šitos vietos būtent šitam konkrečiam startuoliui. Galite pamatyti visus startuolius, jie praktiškai visi yra šiai dienai United Kingdom, visa alokacija nueis į UK startuolius. Matote, kada buvo įkurtos įmonės, bet dabar einam prie to, kaipgi viskas veikia. Tai jūs turite dvi grupės, grupę A ir grupę B pasirinkimui. Abi dvi grupės investuoja 6 mėnesiam. Raundas vyksta 6 mėnesiam. Jūsų likvidumas, galima taip sakyti, yra 6 mėnesiai. Tai jeigu įsimesit pinigų, tai ištraukti jų negalėsit 6 mėnesius. Dabar koks yra skirtumas tarp grupės A ir grupės B? Grupė A duoda 5% už 6 mėnesius ir vidutinį metinį pelningumą turėtų turėti apie 12%. Tai reiškia, jie minimum duoda 5%, bet gali būti ir daugiau. Vidutinis metinis pelningumas turėtų būti apie 12% metinių. Terminas 6 mėnesiai, repayments monthly. Jie gražina kas mėnesį dalį ir palūkanų, ir paskolos. Patys jų, tas vadinamas skin in the game, kiek pats Scramblas skiria iš savo asmeninių lėšų kaip įmonės būtent šitai grupiai. Ir jie skiria 20% savo pinigų. Kodėl? Dėl to, kad jiems visų pirma reikia užtikrinti investuotojų saugumą, visų antra, jie irgi atrenka biznius, į kuriuos patys norėtų įsimesti ir tokiu būdu skaido riziką investuodami kartu su kitais investuotojais. Apsauga, tai yra triple secured, ką tai reiškia, tai yra fee payment upfront regular monthly repayments, co-founder team guarantees ir first loss capital. Tai galit pasiskaityti apie saugumą daugiau, kur yra daugiau detalių. Labai nenoriu ištęsti šito video. Toliau antra grupė yra grupė B. Čia mes galime tikėtis 9% per 6 mėnesius. Bet kur yra niuansas? Tai kad jeigu čia mums mokami pinigai kiekvieną mielą mėnesį, tai čia mums išmokami paskutinį mėnesį pinigai. Tai reiškia 6 mėnesius mes turime laukti ir tik tada gauname savo pinigus kartu su procentais. 9% už 6 mėnesius mes galime tikėtis 18% metinių ir jeigu paeina gerai, tai mes galime tikėtis iki 30% metinių. Bet pabrėžiu, kad tai yra iki, tai tikrai nėra jokių garantijų. Repayments last month, skin in the game, lygiai taip pat jie čia investuoja tuos pačius 20% savo pinigų ir protection, čia jau mes turim ne triple secured, o single secured ir protection tai yra tik tai co-founder team guarantees. Galit pasiskaityti, kaip ir sakiau, daugiau apie apsaugas prieš priimdami investicinius sprendimus. Tie, kas mėgsta daugiau rizikos ir tie, kas norėtų galbūt įšaldyti pinigus 6 mėnesiam, gali pasirinkti grupę B ir šitoje vietoje tiesiog turėti didesnį potencialų pelningumą. Bet kur yra logika su grupė B? Jinai susiinvestuoja realiai per pirmas kelias mėnesio dienas, šiandien turiu 3 dieną ir aš nespėjau į grupę B, tai aš pasirinksiu grupę A, tie, kas nori, trekinkit pirmas mėnesio dienas, kai atsiranda nauji raundai ir galima bus tuomet įsimesti į grupę B. Aš šiuo atveju savo pinigus įsimesiu į grupę A, tam, kad parodyčiau jums visą procesą ir updatinčiau po to, jeigu jums bus įdomu. Dabar istorija šiek tiek. Jie nuo 2021 rugpjūčio yra veikiantis, realiai jau yra praktiškai 2 metai, kai platforma veikia. Tai ką jie nuveikė per porą metų? 1 200 000 prireizino, padarė 17 raundų, iš viso išmokėjo investuotojams jau 63 000 procentais ir sufinansavo 40 brandų ir 518 000 jau pagražino pinigų atgal irgi investuotojams. Tai reiškia tiek pagražino pinigų, tiek pagražino palūkanų. Kol kas nėra nei vieno mokėjimo, kuris vėluotų, bet vienas iš brandų buvo kaip nepavykusi investicija, tai iš 40 vienas yra nepavykęs. Ir jie turi dabar pridalinę 30 000 paskolų, tai reiškia 30 000 brandų jie tą padarė. Tai kaipgi jie veikia ir kaip veikia su Scramblu? Mes patys, kaip ir sakėm, mes nenorime ieškoti kažkokių pavienių verslų ir ten skaidyti savo riziką, skirti labai daug dėmesio. Aš asmeniškai esu tinginys, nežinau kaip jūs, aš noriu, kad už mane būtų padarytas darbas ir aš tiesiog gaučiau pasyvias pajamas sėdėdamas ant sofos, nes aš galų gale metu savo pinigus į šitas investicijas. Tai ką jie padaro? Jie įvertino patį verslą,
kadangi jie ir patys investuoja. Žinoma, jie įvertina legal safety, kaip kompanija atrodo teisiškai ir jie patys supranta, kaip tą daryti, nes jie patys yra patyrę investuotojai. Tai jeigu mes pasižiūrėsime pačius founderius. Ir žinoma, jie visą tai sudeda į batchą, į vieną krūvą ir turi 15-20 startuolių vienoje grupėje ir net jeigu vienam kitam nepasisektų, tai patys suprantat, kad čia veikia labiau kaip fondas. Tai jeigu vienas nueina į apačią, kitas labai stipriai šauna, tada viskas yra ok ir rizika yra išskaidyta. Kaip tai veikia? Ateinat, susikuriat akauntą, nuorodą rasite apačioje, su mano nuoroda dar gausit papildomą bonusą visi, kas nori. Na ir aš žinoma gausiu kažkokį tai irgi bonusą už tai, jog jūs prisiregistravot. Čia jokia paslaptis. Galit naudotis affiliate, visiems mums bus gerai. Toliau. Tai jūs galit net 10 eurų į vieną raundą įmesti, galit nuo 10 eurų pabandyti investuoti. Tai klausimas, kur investuoti mažom sumom, kad gaut pasyvias pajamas. Tai prašau, čia yra vienas iš variantų galimų jums. Tada receive monthly repayments, kas mėnesį jūs gaunat savo pinigus atgal. Trustpilot'e tikrai geri atsiliepimai, 130 atsiliepimų, Google 4,8, čia 4,7. Žmonės patenkinti, kol kas viskas yra tvarkoje, viskas yra gražu ir faina. Tikiuosi paaiškinau, kaip veikia Scramblas. Na ir daugiau, jeigu jūs norite pasiskaityti, tai kuo yra geriau, kodėl versus crowdfundingas, versus kripto, versus akcijos, versus bankai. Tai dabar kaip viskas vyksta. Man reikėjo ateiti ir susikurti savo akauntą. Pirmas stepsas. Toliau pasitvirtinti tapatybę, toliau palaukti, kol mane patikrins. Žinoma, vėliau reikėjo pridėti pinigų. Kaip reikia pridėti pinigus? Na tai čia viskas labai paprasta. Ateinat add cash, pasirenkat sumą pinigų, kurią norite padaryti pavedimą, papildot per savo banką. Jums išmeta detalės, rekvizitus, kur reikia padaryti pavedimą, tai darot į Estiją, viskas veikia copy-paste principu. Svarbiausia, nurodykite tinkamą koduką, pagal kurį jūs atskirs kaip vartotojai. Kasdienės paslaugas aš naudoju Swedbanką, tarptautiniai mokėjimai, kas yra svarbu, ir 100 pinigų susivedęs visus dalykus, aš tiesiog tarptautinio pavedimo principų įsimetu. Man pinigai įkrito per vieną dieną, padariau pavedimą ketvirtadienį, įkrito penktadienį pinigai. Suvaikščiojo viskas labai tvariai, gražiai ir fainai. Dabar, kai aš jau turiu pinigų, aš galiu padaryti savo pirmą investiciją. Žinoma, aš dar gavau bonusą, nes pats naudojau referalą. Ateinu ir matau, jog yra dvi grupės. Tai grupė B. Jinai yra pilnai užpildyta, viskas. Kiekvieno mėnesio pirmą dieną būkit pasiruošę kešą, jeigu norit spėti į grupę B. Grupė A, čia aš būtent ir įsimesiu savo pinigų. Ką dabar padarysiu? Amount 100 eurų pasirinku, tai cash balance'as yra toks. Spaudžiu transfer ir continue to next step. Round results will be proceed on 17th of June. You can add more funds to the investment until the end of the round. Tai reiškia, jeigu jūs norit papildyti dar papildomai, tai jūs galite papildomai ir papildyti savo A grupę šitame raunde iki 17 dienos. Taip, aš perskaičiau, jūs irgi žinoma turėtumėt perskaityti ir susipažinti su visomis rizikomis ir su galimybėmis. Ir tada save settings, darau tai pirmą kartą ir investment strategy is successfully confirmed. Dabar, kaip aš gausiu pinigų atgal? Jūs matot, jog 17 dieną aš gausiu 1,58 € kaip startinį pinigų kiekį atgal. Kiekvieno mėnesio 5 dieną aš gausiu po 4,7 € ir vėliau ant 6 mėnesio aš gausiu 74,92. Tai taip grąžinama paskola, bendrai kaip grąžinama suma, taip viskas ir atrodo. Savo 5 procentus už pusę metų aš gausiu iš karto į savo sąskaitą, o toliau viskas bus grąžinama lygiomis dalimis, pati paskola bus grąžinama tokiu būdu. Ir aš gausiu 105 eurus. Ar tai daug ar mažai? Įsivaizduokit, jeigu jūs susimestumėte 1000, 5000, 10 000 kaip pavyzdys, tai akivaizdu, kad nuo 10, pavyzdžiui, 1000 per pusę metų 500 pinigų yra visai fainas dalykas. Jeigu jums bus įdomu, kaip man sekasi su Scramblu ir norėsit update'o būtent ant šitos mano investicijos, tai paspauskit laiką, pakomentuokite ir galėsime padaryti update'ą arba papildomai suteikti informacijos apie pačią platformą. Tiek žinių apie startuolius, pasyvias pajamas ir prie jūsų investuotos pinigų sumos. Na ir jeigu patinka toks turinys, nepamirškit prenumeruoti kanalo ir parašyti dominančių jūs temų komentaruose. Iki kitų kartų. Kaip lietuviškai researchas? Nežinau. Išsiversit tikriausiai. Tai nedaryti tyrimo pačiam. Va, jo, gerai.